Visuomenės nuomonės tyrimų kompanija Pew Research ką tik paskelbė naujo plataus visuomenės tyrimo apie amerikiečių požiūrį į karą Ukrainoje rezultatus. 47% apklaustųjų pilnai arba dalinai palaiko Baideno administracijos veikimą Ukrainos klausimų, 39% nepalaiko. 32% apklaustųjų mano, kad JAF remia Ukrainą tiek, kiek reikia, 42% mano, kad remia per mažai ir tik 7% teigia, kad per daug. 79% apklaustųjų pritarė teiginiui, kad bendradarbiavimas su partneriais yra teisinga prieiga sprendžiant Ukrainos klausimą. 50% amerikiečių nuomonė Rusijos agresija prieš Ukrainą yra didelė grėsmė JAF interesams. Sausi tokiu buvo tik 26%. Labai iliustratyvus yra amerikiečių palaikymas įvairioms poveikio Rusijai priemonėms. Griežtas ekonominės sankcijas remia 85% apklaustųjų. Didelių amerikiečių karinių pajėgų dislokavimą NATO valstybėse šalia Ukrainos 77%. Didelio kiekio pabėgėlių iš Ukrainos įsileidimą 69%. Tuo pat metu tiesioginį karinį įsitraukimą, net jei jis lemtų branduolinį karą su Rusija, remia tik 35% prieš 62%. Labai aiškus išsiskirimas pagal partinę liniją. Nepalyginamai daugiau demokratų nei respublikonų remia Baideno administracijos veiksmus Ukrainos atžvilgiu.